Treneri, startas 4-1, Panevėžio klubui yra geriausias per pasarosius 7 metus. Ar tikėjotės, kad bus tokia gera pirmenybių pradžia? Kažkiek tikėjomės, kažkiek buvo abejonių, susirinkom gana patyrusius, bet žaidėjus su patirtim, taip sakykim, bijojom, kad kaip jie atrodys, kokie bus formai, bet kol kas tikrai nusivylėm. Dabar galim pasidžiaugti, bet tuo pačiu džiaugtis nėra ko, nes sezonas ilgas ir, kaip sakant, gera pradžia, tik tai pusė darbo. Trečiajame kelinuke jūsų auklėtiniai nepataikė tik 2 metimų. Kokią magiją naudojat ilgosios pertraukos metu? Manau, kad viskas prasidėjo nuo gynybos. Vėl mes pradėjom šiek tiek geriau apsiginti gynyboj. Apsiginėm gynyboj, atsirišo mūsų rankos puolime ir be abejo žaidėjai sumetė savo metimus, gal ir sunkius metimus, bet žinot, kai komanda žaidžia ant bangos, tada jau ir iš rubinės įmeta. Laukia mūšis su Pasvaliu, kurie šiandien tik 4 taškais nusileido Žalgiriui žaisdami namie. Kokie komentarai apie būsimą varžovą? Be abejo, Pasvalis stipri komanda, labai talentinga puolime ir tikrai nebus lengva. Tai dar labiau patvirtina, kad LKL čempionatas yra įdomus ir kad laukia dar daug sunkios kovos. Iš karto po to laukia ir pirmasis mūšis Europos taurės turnyre. Ir pamažu sirgaliai išties vis labiau užpildo Cido areną. Ar tikitės tokio pat solidaus ir triukšmingo palaikymo ir rungtynėse su Skopjės klubu? Tikimės be abejo Europos taurė ir žiūrovai, kaip sakant, labai mėgsta, kai komandai sekasi, tai tikiuosi mus palaikys ir kai seksis, ir kai nesiseks. Ir tikiuosi, kai sulauksim europinių varžovų, gal užpildysim net visą areną. Ar nėra baimės, kad sezonas ilgas, papildomas krūvis žaidžiant Europoje? Žaidėjai, kaip minėjot, yra komandos branduolys, nėra pirmos jaunystės. Kaip pavyks išskaldyti tas minutes, rotuoti žaidėjus ir ar pavyks išlaikyti tokį aukštą žaidimo lygį viso sezono metu? Sunku dabar apie tai šnekėti, nes mes tą žinom, bandom šitą reguliuoti treniruočio procese, kaip sakant, rungtynių procesų mes varžybų nepakeisim, taip kad esam pasiruošę tam ir tikimės, kad užbaigsim sezoną taip pat, kaip ir pradėjom. O sezono pradžia Neptūnui yra blogiausia šiame 1000-metyje, 0-4. Ar jums kaip Klaipėdos krašto žmogui skauda širdį, matant tokias buvusios komandos nesėkmes? Na, kaip pasakyti, dabar man labiau skauda širdį dėl Lietkabelio. Be abejo, Neptūnas 3 metai paliko širdį kažkokius pėtsakus Klaipėdą. Bet be abejo, aš dabar labiau seku ne Neptūną, o savo komandos reikalus. Treneriui Skučas sužaidė pakankamai solidžios rungtynės, ar ne? Ar tai gali būti tas pagalbininkas ir Europos taurės turnyre? Net nemačiau, kiek jis įmetė šiandien, bet Skučas kovingas, geras žaidėjas, jis įneša daug energijos, kartais net perdega ir tikiuosi, kad ne tik Skučas ir kiti žaidėjai, kad jie ir yra tam komandoje, kad prie tų patyrusių žaidėjų įneštų energijos tokie žaidėjai kaip Skučas, kaip Perolis.